Ir ką aš patariau, sakau, ta prasme, kitiems verslininkams, kurie buvo susirinkę, sakau, prekiaukim su Ukraina, darykim. Ukraina tikrai gamina, ypač nu, iki karo, sakykime, gaila rytų, kol Ukraina yra stipriai subombarduota, bet iki karo tikrai inžineriniai gaminiai jų buvo geri. Jeigu nekalbame ypatingai sudėtingus, tikrai ukrainiečiai žmonės yra labai geri, labai šilti, su jais galima prekiauti, tikrai jais galima pasitikėti ir viskas yra gerai. Bet eiti su investicijami į Ukrainą, nu, sakau, yra labai rizikinga. Sakau, nu, jūs savo skalę. Kiekvienas žmogus įsivertinkit nuo 0 iki 10, kiek pas jūs yra mazochizmo geno, sakau. Ir jeigu ta prasme neturit 10 iš 10, nu nes aš užkietėjęs mazochistas. Sakau, tai gerai dar kartą pagalvokit prieš investuodami į Ukrainą. Sakau, arba sakau, nu, yra tas dalykas, kad nu, jeigu jūs ten turit stogą ir norit su tuo prekiauti, tai yra neprekiauti, investuoti į Ukrainą, jeigu turit stogą, galbūt tai ir tai ir tai ir pavyks. Pavyzdžiui, buvo nu, tam tikrų klausimų užduota, tarkim, sako, o ką daryti, pavyzdžiui, jeigu mes esam vat, didelė kompanija, tarptautinė kompanija, su žinoma Europai vardu, norim ateiti į Ukrainos rinką, investuoti, nes matom, kad viskas gerai, bet sako, mes pabandėm ir mes sužiūrėjom, kad na, kyšių sumos ten siekia, nu, jų atveju keliasdešimt milijonų, kad jie galėtų gauti visus leidimus. Bet sako, yra kompanijos strategija neduoti kyšių. Ta prasme, Taip. kompanija yra skaidri, jinai ten šita akcijos yra kotiruojamos biržose ir taip toliau. Sako, mes negalim gadinti reputacijos. Sako, kaip mums ateiti Ukrainos rinką? Sakau, labai paprastai. Manęs Norvegai išmokė, kurie irgi labai skaidrus ir ateina į tai ir dirba tuose pačiuose rinkose, tokiuose kaip Ukraina arba Afrikos rinkose. Samdot gerai žinoma konsultacinė vietinė kompanija, jai sumoka 20 milijonų už konsultacijas ir jinai jūs pakonsultuoja ir prie konsultacijų prideda dovanėlį, visus leidimus, visus dokumentus, ko reikia. Jūs skaidrus, jūs sumokėjot, jūs nežinot, kaip jinai tą padarė, bet jūs tikit, kad jinai tą padarė skaidriai, jūsų reputacija lieka nesugadinta. Sakau, labai paprastas sprendimas, kaip dirbama tokiose rinkose. Sakau, kaip Kuo tarptautinė skiriasi korupcija kompanija? Ukrainoje ar Balkanuose? Pagrindinis skirtumas yra tas, kad jeigu Balkanuose duodi kyšį, tu gauni rezultatą. Ukrainoje duodi kyšį, niekas nuo to nesikeičia. Tu gali nešioti, nešioti, niekas nesikeičia. Ir jie ta prasme, tas, kaip ten vadina, corruption expectations, tai tie corruption expectations Ukrainoje yra labai žemi. Lūkesčiai tie Jo, korupcijos jo, jo, tokie. kad, nu, ta prasme, kad tu sumoki ir nori kažką gauti, nu, va, sakykime, Taip. mūsų 90-tų metų atveju sustabdo policininkas, tu duodi 20 litų ir jisai sako, gerai, laimingos kelionės, tu neviršijai greičių. Na, ta prasme, yra ta prognozuojama korupcija, pavadinkim. Taip. Ukrainoje, ta prasme, sako, va, Ivanas Ivanovičius viskas sutvarkys, jam reikia duoti ten tas 3 grivnas. Nu, duodi 3 grivnas, sako, viskas gerai, bet dar Piotras Vasilievičius dar turi parašiuką uždėti ir tada, nu ir Piotrui Vasilievičiui dar 3 grivnas. Sako, gerai, ir dar vat liko tik tas va. Nu ir dar tam duodi. Sako, o va dabar dar šefui reikia duoti, nes šefas sužinojo. Ir ta pasaka tai be galo, be galo. Viena lietuviška, viena didžiausių lietuviškų įmonių, nu yra aprašyta, iš spaudos mačiau, jie taip 2 metus vis ne. Nešiojo, nešiojo, nešiojo pinigus, tada jie viešai tą paskelbė ir pasako, mes nebeinvestuosim į šitą rinką, nes jau atsibodo, per mūsų pasibaigė visi pinigai. Tai galima sakyti, kad faktiškai kaip ir iš vienos pusės Ukraina niokoja Rusiją, ar ne, Taip, kariniais taip. veiksmais, iš kitos pusės iš vidaus Taip, korupcija taip. ėda. Taip, taip, taip. Korupcija ir kitas dalykas, sakykime, dėl investicijų yra Taip, raideriavimas. lyderiavimas. Raideriavimas tai yra verslo atėmimas arba nu, kontrolė verslo ir mes čia turim, na, gal neminėsiu tų lietuviškų įmonių, Nu, bet jų yra jų labai nemažai. daug Taip. ir ruošdamasis pranešimui aš irgi radau labai daug tarptautinių straipsnių, labai gerą gavau, radau prancūzų studiją, kur buvo padaryta nepriklausoma studija, kiek prancūziškų įmonių nukentėjo ir panašiai. Na, aš papasakau kelius atvejus vieno mano draugo, neminėsiu pavardės, Vidmanto, kuris turėjo didelį verslą Nikolajeve, turi konditerijos cechą, turėjo limonado pilstymo cechą ir panašiai. Na, ir jisai sako, aš galiu bet kur žiniasklaidoje apie tai nebuvo rašyta, galiu, sako, bet kur papasakot su detalėm, dabar čia dirba, sakykime, labiau Lenkijoje, Estijoje. Tai, žodžiu, jisai pasakojo, kad atėjo vieną dieną generalinis prokuroras ir pasakė, kad tu turi per 24 valandas susirinkti savo šeimą ir palikti šalį. Sako, aš tada dar susisiekiau su ten vietiniu ale mafijos vadu kažkokiu gruzinu, ten aš dabar nebeatsimenu tų detalių. Ir sako, jeigu šitas žmogus atėjo, sako, tau dar liko 20 valandų, sako, išvažiuoti, nes sako, žiūrėk, čia kažkoks vokietis buvo, kuris sumąstė, kad jisai gali čia į ambasadą nueiti, čia premjerui
laišką parašyti, sako, nu ir jis jo nebėra, sako, nieks nežino, kur jisai išvyko, neišvyko, telefonas išjungtas, tiesiog jo nėra. Sako, Vidmantas, aš supratau, kad reikia vykti iš tos šalies ir paliko viską, išvyko. Ir tokių atvejų daug ir aš skaitau, kaip pradėjau tiesiog Google ieškoti, bet kas gali. Tai rodo šalies nesaugumą, deklaruojame puikiai šalis investicijom, pavyzdžiui, netgi deklaruojame, kiek ten verslininkų dirba, bet taip dirba, bet na, yra sakykime, tos sąlygos geros tol, kol tu arba sugebi slėpti pelną, arba tu turi tą vadinamą stogą, kai kažkokia viena iš šeimų tave globoja. Tai ta prasme, bet, sakykime, tom tradiciniam sąlygom, kai pas mus Lietuva ateina įmonė, arba mes, žinai, kur nors investuojam kokioje Vokietijoje, ir na, jeigu tu moki mokesčius, tu niekam esi neįdomus ir tu darai tiesiog savo verslą. Tai svarbu susimokėti mokesčius, neslėpti ir laikytis įstatymų. Ten to nėra. Na, tai neaišku, bet nu, Europos komisija ir JAF, nu, visi supranta tą situaciją, visi skaito spaudą, visi skaito piktų europiečių atsiliepimus spaudoj, kurie buvo ten, iš kurių buvo atimtas verslas, raideriavimo atvejus ir taip toliau. Na, bet visi supranta, kad reikia padėti ir užsimerkti. Užsimerkiai, tai, na, ta prasme, tiesiog yra toksai, na, dvigubas žaidimas, kad geriau padėti Ukrainai ir leisti pavogti didžiąją dalį pinigų, negu nepadėti ir leisti rusams ateiti Ukraino, po Ukrainos galbūt į Lietuvą, Lenkiją, ar net, sakykime, vėl prie Brandenburgo vartų atsidurti rusų tankams. Tai, nu, visi supranta, kad, na, iš dviejų blogybių reikia rinktis mažesnį. Bet taip, šiandien diena yra ta didžiulė problema, ta prasme, ir kad, na, ja, be pačių ukrainiečių, be jų nieks neišspręsta.